Sveikas merginos, šiandien jums noriu nufilmuoti tokį kaip ale unboxing video, bet tai bus dėžutė, kurią aš jau išpakavau ir jau labai seniai jums noriu nufilmuoti, tai yra Japan Candy Box. Štai kaip jinai atrodo, žinokit, prisipažinsiu, aš jau ją turiu porą savaičių ir niekaip neprisėdu jums nufilmuoti. Jau kelintą dieną planuoju, nu galvoju viskas, jau rytoj nieko neplanuoju, atsisėsiu, filmuosiu, jums viską parodysiu ir viskas nors sutrukdo. Tai kažkokių reikalų atsiranda, tai kažką reikia padaryti ir žiūriu, dienos nebebėra. Tai jau šiandien viskas, viską atšaukiu, sėdžiu namie ir jums filmuoju, tai kad galėčiau pagaliau parodyti. Ir plius šitoj dėžutėj yra visokiausi skanumynai, kuriuos jau irgi noriu suvalgyti, bet kol neparodžiau, tai aš negaliu jų kaip ir valgyti ar liesti, nes noriu parodyti tiesiog viską, kas yra viduje. Tai va, tai kaip supratote, tai yra viena iš tų tokių dėžučių, kaip dabar populiaru yra grožio dėžutės, ten visokių daiktų, maisto dėžutės ir taip toliau. Tai tiesiog tai yra už kažkokį tam tikrą mokestį užsisakai dėžutę, ale surprizų ir viduje tam tikra tema randi visokiausių dalykų. Tai va, tai šita Japan Candy Box tai yra būtent visokiausi saldainiai skanumynai iš Japonijos. Jeigu neklystu, jie turi dar ir kawaii box, tai ten yra visokiausių aksesuarų japoniškų, dar ten kažkokio, nu žodžiu, kad ten jie turi visokiausių rūšių, bet aš šį kartą susiviliojau vat šitą. Tai aš jums dabar ir parodysiu viską, kas yra viduje. Tuoj atidarysiu ir štai, tik atidarius, va kaip atrodo, kaip gražiai viskas yra įpakuota. Matot, su kokiu va gražiu popierium. Vienas dalykas, kas mane visą laiką Japonijoje žavėdavo, tai visokos detalės, vat, pavyzdžiui, tas pats popierius su kim širdelėm, saldainiais, meškiukais, nu ta prasme, ten viskas, kaip aš sakau, kaip vaikų pasaulyje, nu viskas taip gražiai, taip išsiaiskindavo, ir dabar aš jums kaip parodysiu tų pačių netgi saldumynų pakuotės, tai viskas yra super išsiaiskinta padaryta, kaip būtų mažiem vaikam, nes nu, Japonai labai mėgsta tokius dalykus, tai va, ir man asmeniškai irgi labai patinka, tai va. Tai žodžiu, tada aš atidarau ir jums rodau viską iš eilės, tai čia yra toksai kaip ir lapelis, thank you, čia žodžiu, kad pirkot. Ai, aš dar žiūriu, dar kitoje pusėje yra ir surašyta, kokie saldainiai, čia guminukai, sausainiai ir taip toliau. Tai va, tai yra toksai ir dabar pereisim prie visokiausių skanumynų. Nežinau, aš galvoju, gal rakaut prieš kamerą, bet pasigalvoju kažkaip, nu, gal nelabai esteniškai atrodys, aš sėdžiu, čiomoju ir sėdžiu ir su jumis ir kalbu, tai nežinau, tai galvoju, nėra gausiu, aš jums gal vėliau papasakau savo vloguose, kas man buvo skanu, kas galbūt nelabai, nes dar vienas dalykas, kadangi, kaip žinot, aš prieš tai pakankamai ilgą laiką Japonijai gyvenus, tai aš ten tų visokų saldumynų, saldainių ir taip toliau labai daug ką esu išmėginus, tai man buvo labai įdomu, ar atsiūs kažką tai jau, ką aš esu ragavus, o galbūt kažką tai kitą. Tai žinokit, labai nustebau, kad atsiuntė viską, ko aš nesu niekada ragavus. Nors iš kitos pusės gal ir nėra labai kažkas tai nuostabaus, nes ten Japonijai tiek jie viską kaitalioja, pavyzdžiui, tos pačius saldumynus, skanumynus, skanėstus, nu, va, tarkim, ateisi parduotuvę, ne, šią savaitę, nu, va, prisipirkau saldainių, sakus, kaminaminų, taip, ateisiu už savaitės laiko, jau žiūriu visokiausių naujienų, naujų skonių ir taip toliau pridėta, nu, ta prasme, jie labai dažnai kaitalioja, ne, tai kaip, pavyzdžiui, Lietuva atsirado šokoladas, tai jisai ir eina 5 metus, po 5 metų gal sugalvos kažkokį naują skonį, nu, tai va, tai ten yra visiškai atvirkščiai. Tai va, tai žodžiu, grįžtant prie saldumynų, nes aš jums taip ir neparodysiu su savo kalbėjimais. Tai pats pirmas yra štai toks mažytis maišelis. Čia yra tokios, ale, kaip tabletytės. Aš kiek suprantu, tai čia, man atrodo, turėtų būti tie tokie saldainiukai, žinot, kai būna kieti, bet įsidėjus į burną, jie tiesiog ištirpsta. Tokie labai įdomus. Aš esu vat, panašių tokių visokių valgius Japonijoje, būtent šitų, jeigu gerai pamenu, nesu ragavus, bet šiaip man tokie skanu dar būna, jie pardavinėja tokie, būna irgi va tokios tabletytės, šiek tiek didesnis ir supakuotai tokį va pailgai pakavimą. Nu tiesiog, o toksai pailgas ir tos tabletytės va tai va sudėtas, tai irgi va lygiai tas pats principas. Tai va, tai išragausim šitą, bet aš manau, kad turėtų būti
Kažkas tokio. Paskui sekantis daiktas, ką aš matau. Aha, čia tai turėtų būti guminukai, kiek aš suprantu. Aš žinokit, japoniškai skaityti nemoku, tai aš tiesiog, ką aš matau, aš jums daug maž papasakosiu. Tai va, nors tarp kitko, ar mokinausi japonų kalbos, kai ten gyvenau. Bet žinau, kad gramatika yra žiauriai sunki, tai sunkus badatvejis. Man turbūt prireiktų kelių metų intensyvaus mokslo, kad aš bent jau taip minimaliai galėčiau rašyti ir skaityti. Tai va, tai žodžiu, grįžtam prie saldainių, tai sekantis yra štai tokie. Šitie, kaip aš suprantu, tai turėtų būti tokios juostelės maždaug kaip guminukai, bet paprastai tokios nebūna kietos Japonijoje, tai aš galvoju, turėtų būti toksai minkštas guminukas. Ir čia yra su japoniškom slyvom. Aš dabar vietus neatsimenu, žinau, kad pavadinimas turi pavadinimą, bet dabar tikrai nepaminsiu, bet šiaip tai labai labai skanus būna saldumynai su šitom slyvom, nes jie būna tokie rūkštelėje, tai kam patinka, pavyzdžiui, rūkštesnis skonis, tai jum turėtų taip pat patikti, tai va, tai nekantrauju aš šitą taip pat pabandyti. Paskui sekantis yra dar vienas toksai maišelis, čia nepersimato, tai aš nelabai suprantu, kas čia yra. Bet aš kiek matau, čia vat, kas yra kamputyje nupiešta, tai man atrodo, čia bus tokie kaip ledinukai. Jo, ledinukai su vynogėmis. Tarp kitko, japonai taip pat labai mėgsta daug visokiausių saldumynų daryti vynogių skonio. Ir saldumynų, ir gėrimų jie mėgsta irgi kažkaip. Man asmeniškai su vynogėm 50-50, vat, kai kurie skanumynai man patinka, o kai kurie man nelabai. Nors pavyzdžiui, pačios vynogės kaip vaisius, tai man labai labai patinka, tai yra mano vienas mėgstamiausių vaisių, bet va kažkaip, kai daromi saldumynai, man kartais būna jau net per aštriai saldu, tai vat, galbūt dėl to. Tai man atrodo, žodžiu, kad čia yra kažkokie ledinukai. Paskui sekantis daiktas yra, nelabai iš tikrųjų įsivaizduoju, kas čia yra, bet yra štai toks daiktas, toks ale kaip ledinukas, net ne ledinukas. Žinot, palaukat, aš jums šitą praplėšiu, pasižiūrėsim, kaip čia atrodo viduje, nes aš bijau sakyti ir nusišnekėti. Aha, vis dar nežinau, žinokit, kas yra, bet štai yra tokie va du kaip saldainiai, bet, žinot, kas yra, čia yra kramtama guma. Kvepia grinai kaip kramtama guma. Nu geras, čia tai labai iš tikrųjų įdomi. Va tas dalykas ir visą laiką būdavo nerealu Japonijoje, kad ten kiekvieną kartą pirksi saldainius, kažkokius sausainius, liksi nustebęs. Jie taip susigalvoja visokių bairių gerų. Tai va, tai čia aš kiek suprantu, yra kramtama guma. Kaip sakiau, aš ko gero, žinokit, jums papasakosiu dar apie tos saldumynus pas save vlogose, turi šūkšlį ir mataruoju jums panosim, tai papasakosiu, kai viską išragausiu, tai turbūt daugiau mažiau apie skonius bus vėliau. Paskui sekantis daiktas taip pat bandau suprasti, kas tai yra, tai yra štai toks daiktas, bet man atrodo, kad tai bus kaip guminukai. Aš esu tokius panašius Japonijoje valgiusi, turėtų būti guminukas, apačioje va toksai va baltas ir viršui su įvairiausiais skoniais. Dabar aš galvoju, šitas, man atrodo, yra pamiksuotas trijų rūšių. Taip pat žinau, kad vėlgi neperskaitysiu, bet yra geltonas, mėlynas ir rožinis. Tai aš įsivaizduoju, kad tai yra guminukai ir netgi va tai valiečiant. Pagal konsistenciją, man atrodo, kad taip ir bus. Kažkaip japonai irgi va, labai mėgsta guminukus. Kas bent jau man, tai būdavo labai labai gerai, nes aš esu, žinokit, ant guminukų didžiausia fanė. Atsimenu, Airija man buvo kurį laiką, gal kokius 2 ar netgi 3 mėnesius užėję, kad kiekvieną mielą dieną eidavo pirkti Haribo guminukų ir valgydavo kiekvieną dieną bent jau po vieną tą pokelį. Nu, žinokit, man čia buvo kaip liga, tikrai. Paskui kažkaip po biškį atsibodo, bet porą mėnesių kiekvieną dieną. Tai va, tai matot, aš esu priklausoma nuo guminukų gan gerai. Paskui sekantis daiktas yra, kuris taip pat dabar galvoju, kas čia yra. Štai toks dalykas. Tai aš, va, tokia yra kaip burbuliukai. Pagal va tai va, liečiant, tai man atrodo, kad bus kažkokie taip pat kaip galbūt čiulpiami saldainiai, nežinau, gal ledinukai kažkokie. Man atrodo, kad turėtų būti taip ir dabar. Skonio irgi sunku pasakyti, bet aš įsivaizduoju, galbūt kažkokia tai mėtinė bus, nežinau. Na, bet žodžiu, išragausim. Paskui sekantis daiktas yra labai įdomus. Aš jums šitą gal atidarysiu, parodysiu.
Tai va, ir aš tai tokia pakuotė. Ir aš dabar galvoju, žinot, kas čia yra, matau, kas čia yra. Tai yra vieni iš tų tokių saldumynų, labai Japonijai mėgsta, kada nusiperki tokią pakuotę. Ir būna su tokiom formelėm viduje ir gali pats pasigaminti saldainį. Aš nežinau, kiek jums čia matosi, bet va kitoj pusėje yra toksai kaip ir paaiškinimas. Šitas dalykas tai iš tikrųjų žiauriai įdomus. Žinot, aš jums šitą ko gero parodysiu savo vloge. Aš noriu kartu su jumis padaryti. Aš dabar gal tik tais atidarysiu. Dar vieną dalyką turiu paminėti. Žinokit, iš Japonų turėtų imti visi pavyzdį dėl vieno dalyko, dėl pakavimo. Žiūrėkit, va, pavyzdžiui, va, yra pakavimas, ne? Ir yra va, tokie va, danteliai. Pas jums tokie danteliai yra, nėra, nesvarbu, reikia plėšti taip, arba dar kažkaip jie ten tų klijų dažniausiai priklijuoja ir labai yra sunku visokias tokias pakuotės atplėšti. Pas Japonus visiškai visos tokios pakuotės yra padarytos taip, kad va, paėmus šitaip, taip ir viskas jį nusiplėšė į apačią. Nu, ta prasme, viskas yra padaryta, kad būtų tau kuo įmanoma patogiau. Tai už tai aš ir sakau, kad turėtų visi šituo, dėl šito dalyko imti pavyzdį iš Japonų. Tai va, o dabar viduje, taip, yra štai toks daiktas. Čia žiauriai, iš tikrųjų įdomu. Ir žinot, kas keisčiausiai, aš niekada tokių dalykų Japonijai nepirkau. Kodėl? Nežinau, neįsivaizduoju, žinokit. Bet va, yra, aš jums parodys, o iš tikrųjų tai žiauriai fainai, žiūrėkit, yra, va, tokie va, kaip maišeliai, yra, va, čia va, formelės, štai, ir yra štai čia va, dar formelės. Tai aš dabar, žinokit, tiksliai nelabai įsivaizduoju, kaip čia padaryti šitus saldainius, bet aš paskui išsiaiškinsiu, po to pas vyrą paprašysiu, kad man jisai išverstų, kad čia tiesiog paaiškintų truputėlį, kaip daryti. Ir kaip sakiau, aš jums būtinai vlogę nufilmuosiu, nes man atrodo, čia ne tik bus man įdomu iš tikrųjų pažaisti su šitu dalyku, bet gal ir bus įdomu jums pasižiūrėti. Ir dabar va žiūrim pirmą, aš matau, kuriame angliškai yra užklijuota kažkas, bet labai mažai informacijos tai parašyta. Aš ir esu, nu, nosi pakastu, žinokit, ką tik katytę niurkau, tai aplipau katytės plaukais. Tai va, žinokit, parašyta čia, žinot, kaip meidži puči puči, o aki šerbet kendi. Tai va, tik tai, kad šerbetiniai saldainiai ir viskas. Nu, žodžiu, šitą matysit pas mane vlogė, neužilgo. Paskui, sekantis, tai va šitus žinau, šitus tai aš valgiau, kitokio šiek tiek pakuoti Japonijai, bet aš juos gan dažnai pirkdavau, tai yra tokie mažyčiai sausainiukai, kaip ir meškiukai, ir viduje yra toksai kaip šokoladinis kremas. Tai šitie žiauriai skanius, aš juos tikrai labai dažnai Japonijai pirkdavau ir labai mėgdavau, tai va, tai nieko nėra ypatingo tiesiog. Maži ploni sausainiukai su viduje šokoladiniu kaip ir įdaru. Tai va, bet tikrai skanus. Paskui dar matau vieną, čia bus tokie, čia žinot, kaip vadinasi marshmallow vietos, užmiršau, žinokit. Marshmallow tie tokie, kaip būna labai minkšti saldainiai, tai va, tai yra tie ir viduje, kiek aš suprantu, su braškiniu įdaru. Taip pat va, Japonai labai mėgsta tokius dalykus, kaip paimti kažkokį, kad ir tokią elementariausią marshmallow ar tą patį guminuką ir, pavyzdžiui, kokio nors įdaro pridėti saldžių ar rūkštesnių ir taip toliau. Va, tie mėgsta tokius dalykus padaryti ir paeksperimentuoti. Tai šito būtent nesu ragavus, bet turėtų būti, man atrodo, labai skanu. Tai va, aš ragausim ir dar patį paskutinį dalyką matau, kurio ragavus nesu, bet labai panašus su valgius, tai yra štai tokie sausainiukai, pandos. Ir vat kaip matote, tai yra sausainiukai ir tiesiog užlietas baltas ir juodas šokoladas, tiesiog padarytas tokios kaip ir kaip veidukai pandų, kaip čia sakyti. Tai va, ir kitoj pusėj kaip atrodo, čia vat yra toksai atidarimas, aš galbūt jums atidarysiu ir parodysiu. Va. Va kaip viduje ir va yra toksai pakavimas. Dabar vėlgi, pavyzdžiui, pas Japonus taip pat. O čia va, jeigu praplėšus, va, iš karto lengvai plėšiasi. Nu, ta prasme, viskas padaryta, kad nu, žmogui būtų labai paprasta, kad nereiktų tenais sėdėti ir pusę valandos krapštyti tą maišelį, kol atplėšia arba ieškoti žirklių, kad galėtum tą maišelį atkirpti. Tai dėl pakavimo tai iš tikrųjų yra labai didelis pliusas. Tai va.
Tai žodžiu, viskas buvo paskutinis dalykas. Aš jums parodysiu dėžutę, štai, jau tą maišelį matėte, su guminukais, su saldainiais. O ten daugiau dar šiek tiek va, reklamų visokiausių yra pridėta, nu kaip ir dažniausiai va būna. Aš dabar žiūriu, va, netgi ir parodyta tą kawaii box, kur aš jums sakiau. Tai va, visokiausių mielų daiktelių pridėta. Tai va, ir kaip matot, va, bent jau iš šitų visų saldumynų, aš jums kaip ir sakiau, nu visos pakuotės yra tokios žaismingos, nu tikrai, va, atrodo, kaip būtų viskas mažiem vaikam pagaminta. Ir Japonijai praktiškai daug ką pakuoja, taip ypatingai visokius saldainius, netgi kai kuriuos maisto produktus kažkaip va, jie taip įpratė. Tai aš atsimenu, man iš pat pradžių, kai aš ten nuskridau, man buvo tas dalykas labai keista, labai nu kažkaip, Lietuvoje, jeigu supakuoji kažkokį maišelį su meščiuku, tai dažniausiai yra saldumynai skirti vaikam ir panašiai. O ten vat, kažkaip tai viskas. Tai mane tas dalykas iš tikrųjų labai labai žavė. Aš kaip sakau, aš tokia esu dar šiek tiek vaikiška ir man tokie dalykai patinka, tai tikrai aš nieko prieš. Tai va, tai žodžiu, parodžiau aš visą jums dėžutę, tai mano turbūt buvo pati pirmoji tokia surprizų dėžutė. Nežinau, kaip čia taip teisingai kitaip pavadinti. Apskritai yra pirmoji, ne tik, kad aš jums rodau pirmą kartą, bet aš niekada nebuvau nieko užsisakius, tai pats pirmas dalykas ir tikrai man asmeniškai labai patiko ir manau, kad daugiau tokių dėžučių užsisakinėsiu, nebūtinai saldomynų, galbūt grožio produktų, galbūt dar kažko ir jeigu kažką tai užsisakinėsiu, tai ir vėlgi aš jums būtinai parodysiu. Tai va, tai aš šiandien tikiuosi, kad labai stipriai neišsitęsiau, nes kaip matot, jeigu tik kalbu apie Japoniją, tai žinau, kad galiu kalbėti čia 3-4 valandas neužsičiaupti. Tai yra pakankamai sudėtinga. Tai va, tai aš tikiuosi, kad jums buvo įdomu žiūrėti tokio pobūdžio video ir šiandien tuomet aš atsisveikinsiu ir pasimatysiu mano sekančiam filmuke. Iki.